Ir kogi tu man neveiki geruoju, paaiškink dabar. Toliau mes galime sąrašą atspausdinti kartu su jo elementų indeksais. For i x, i bus indekso kintamasis, x reikšmės kintamasis, in enumerate yra tam speciali funkcija enumerate, kuris gražina poromis indekso reikšmę sąrašas. Print i x. Na ir dar galima spausdinti. Gerai. Taip. Gavome indeksą ir reikšmę. Mes tą patį galėjome gauti ir daug kam labiau įprastu būdu. Tai yra taip, kaip buvo mokoma ir yra mokoma Paskalyje. For i in range len. Tai yra, paeiliui pereinam visą masyvo ilgį, spausdinam indeksą ir sąrašo į tai elementą reikšmę. Tačiau enumerate mums suteikia šiek tiek patogumo, kad automatiškai duoda mums jau reikšmę į x kintamąjį, ir jeigu mums reikėtų atlikti daugiau veiksmų su x cikle, pavyzdžiui, dar atspausdinti x kvadratu. Kvadratu yra x kart x. Tai tuo atveju, kur mes naudojam sąrašą su indeksu, mums tektų, nukopijuosim, arba atskirai jį priskirti x-ui, arba kartotis tokią išraišką. Kuri atrodo šiek tiek griozdiškai. Palyginkite. Čia ir čia. Kur painiau atrodo ir kur aiškiau.